labai įdomu, nes būti su Dievu, kuris yra meilė ir yra mano tėvas ir yra mano draugas, negali būti nuobodu. Nuobodu, jeigu žmogus nesiekia tos meilės. Ne? Aš nesakau, kad kartais gali būti skaudu netgi, ne? Nes reikia atsisakyti ko nors. Bet būtent tame skausme yra, kaip žydi ta meilė. Ne? Tada nuobodu negali būti. Ir netgi jeigu kartais yra nuobodu arba atsiranda liūdesis, bendraujant su Dievu, reiškia, kad kažkas neteip. Šventasis Jose Marija, Opus Dei steigėjas, sakydavo, kad jeigu kartais tu esi liūdnas, tu pagalvok, tarp tavęs ir Dievų yra kliūtis. Tu uždėjai vieną arba kitą kliūtį. Ir pagalvok, ir tikriausiai rasim ką nors. Ten jau įdėjom arba egoizmą, arba savo naudiškumą, arba, yra septynios įdos, ne? Bet kokia galėjom ten įdėti. Ir nenorim jos patrauti. Ir tada, aišku, judesis. Ne? Bet jeigu žmogus sako Dievui taip, tada... Po to irgi džiugina visada, kad yra kova. Ne? Dvasinė kova, ta pasme, kad yra optimizmas. Aš esu nusidėjėlis, aš esu silpnas, turi daug įdų netgi, ne? Bet aš žinau, kad Dievas yra mano ganytojas. Ne? Jėzus yra su manim šalia visą laiką. Ir tada, kai yra tokia viltis, visą yra džiaugsmas. Nors ir yra nuodėmių, netgi, ne? Nors ir yra įdų, bet pažanga yra, arba bent viltis yra. Ne? Kitas klausimas, kodėl turėčiau aš siekti šventumo? Aš manau, kad nes tam esu sukurtas. Nėra kaip papildomas, sakykim, papildoma užduotis, kurį galėčiau ar negalėčiau. Ne? Jeigu žmogus yra sukurtas, yra būtent tam, kad bendrauti su Dievu amžinai, čia yra šventumą. Tada aš galiu pasirinkti nesiekti šventumo. Bet tada čia jau mano asmeninis pasirinkimas ir tada ko gero ir nebus daug džiaugsmo.